Esu Kaune. Kaunas nuo pat jo atsiradimo pradžios buvo miestas tvirtovė. Santakos gyvenvietės teritorijoje 14 amžiuje buvo pastatyta mūrinė pilis. XIX amžiaus pradžioje Rusijos okupacijos metu Kaunas vėl tapo tvirtovę. Miestas buvo apjuostas 9 fortų žiedų. Mūriniai tvirtovės fortai ir baterijos buvo ištiesyti beveik taisyklingų ovalo aplink miestą. Kauno tvirtovė buvo pati moderniausia ir viena iš 4 stipriausių tvirtovių visoje Rusijos imperijoje. 9 ir 7 fortuose yra įkurti muziejai, ten pagerbtas karo ir holokausto aukų atminimas. Kauno tarpukario architektūros perlas yra Vytauto didžiojo karo muziejus. Karo muziejus unikalus tuo, kad tai pirmasis muziejus Lietuvoje, kurio pastatas buvo pastatytas būtent muziejaus paskirčiai. Priešais muziejų esančio Vienybės aikštėje daug svarbių paminklų ir gražių skulptūrų. Muziejaus bokšte įrengtas Kauno karilionas. Miestą supa 7 geležies amžiaus piliakalniai. Vieškūnų piliakalnis ypatingas dėl nuostabios aplinkos ir nuo jo viršaus atsiveriančių vaizdų. Ko gero žymiausias jų yra Jiesios piliakalnis, dar vadinamas Napoleono kalnu. Šią strategiškai svarbią vietą Napoleonas pasinaudojo vadovaudamas savo karių perkelimui per Nemuną, kuomet puolė Rusijos imperiją.